Minint pasaulinę atryto dieną, Respublikinėje Panevėžio ligoninėje gydytojai skaitė pranešimus ir skatino visuomenę atkreipti dėmesį į sanarių sveikatą ir jų skausmą ar kitus nemalonius pojūčius nenumoti ranka. Paklausyti paskaitų ir daugiau sužinoti apie artritą susirinko gausus būrys klausytojų, kurie vienu ar kitu būdu yra susidūrę su minėta liga ar stengiasi kaip ilgiau to išvengti. Minima artrito diena, iš tikrųjų tie sanarių skausmai yra didžiulė problema, ypač didžiulė problema yra su kelio sanariu. Tai jeigu klubo sanarys, kaip sakau, yra pakankamai tikrai puikus rezultatai ir protezuojant, ten ir protezų pasirinkimas yra begalinis ir taip toliau. Su kelio sanariu, nes jis yra žymiai sudėtingesnis, tų problemų tikrai yra daugiau iš tikrųjų realiai. Ir žmonės kartais tiesiog neturi kur kreiptis, visus gydymo metus išbandė. Pavyzdžiui, tiek teko atlikti, beveik, sako, kaip čia paskutinį, beveik viltis, nežinau kaip jis reikšti. Sako, jau niekas nepadėjo, o šiuo atveju tas yra naujas metodas, kai, kaip sakau, kai yra kelio sanario arterijų embolizacija, kuri padeda valdyti skausmą, pakankamai efektyviai valdyti skausmą ir su minimaliai invaziškai, be pjūvio, tiesiog per punkciją, per atos, kaip sako, punkciją galima suleisti ant tų su specialių kateterių medžiagų į tą kelio sanarį ir iš tikrųjų tas, manau, kad tikrai didelį pagalbą visiems tiem ligoniam, kurie kelio sanario ir galima sakyti ir peties sanario problemas turi didelės. Jau netoli 100 operacijų padaryta jau iš tikrųjų. Čia nėra eksperimentas, čia yra toks gydymo metodas, kurį pradėjome Lietuvoje dabar taikyti realiai. Pavyzdžiui, šiandien laukia dvi ligonės, kur viena yra 70 metų, kita 62 metai. Man va šiandien ir skambino dėl galimybės embolizuoti 47 metų moteris. Tai va, tai realiai vėl tas spektras yra ilgas, bet manau, kad ta mediena apie 60, ko jis sakau, 5-3 metus pasistirsto. Tai va. Nuo naujų metų turėsim dienos stacionarą, tai galės visi pacientai patikti ir tiesiogiai. Šiuo metu tas patekimas yra per reikia siuntimo šeimos daktarui reumatologui, ir reumatologas ligoninę nukreipia į ligoninę, aišku, pirmiausia apžiūri, įvertina, tai reikalinga, nereikalinga, kaip specialistas tos reities, ir po to jis, jeigu mato, kad tai yra reikalinga, tai yra iš tikrųjų tie dalykai, tai jis nukreipia į ligoninę, paskui į ligoninę tas pasikvišimas pacientas, va dabar kaip tik va už valandos kaip tik tie pacientai pas mus ir bus pakviesti į operacinį ir iš tikrųjų realiai ir atliekama embolizacija. Sekančią dieną pacientai yra išrašomi. Tai vieną dieną guli. Vidaus lygų gydytoja reumatologė Rūta Baliūnaitė skaitė pranešimą, kodėl skauda sanarius ir kaip to išvengti. O skausmo klinikos vedėjas gydytojas Jurijus Blakūnovas pasakojo apie sanarių nervų gydymo metodą kriodestrukciją, gydymą šalčiu. Pristatėme kriodestrukcinės intervencinės procedūras, kurias atliekam jau 2 metus Panevėžio Respublikinėje ligoninėje skausmo gydymo dienos stacionare, kriozondų pagalba. Krio tai yra šaltis, šalčio zondų pagalba, pasiekiam sanarinius nervus, kontroliuojant echoskopais, kontroliuojant rentgeno aparatūrą, pasiekiam sanarinius nervus, juntamuosius sanarinius nervus, ne judinamuosius, o juntamuosius, ir atliekam nervų destrukcijas. Tai reiškia tų nervų, kurie inervuoja sanarinės kapsulės. Reiškia, jeigu nelieka jutimų, nelieka impulsų skausmo plitimo ir nelieka skausmo, tai tokiu atveju žmogus gali judėti. Gali judėti be didesnių skausmų, sergant artritu. Tinka trim sanariam, pagrindiniai 3 yra sanariai, tai yra kelio, klubo ir peties. 3 sanariai pagrindiniai. Na, geriausi rezultatai, aišku, su kelio sanariais yra, su klubo taip pat neblogi rezultatai, o su peties šiek tiek prastesni rezultatai. Nežinau, kodėl, ta prasme, skausmo atžvilgiu, kad skausmo sumažėjimo atžvilgiu, nežinau, neturiu paaiškinimo, kodėl. Nes žinom, kur eina juntamieji nervai, žinom, kur jie atskyla nuo pagrindinių šakų, tai va tas vietas, kontroliuojant aparatūrą, mes galim pasiekti ir tas vietas paveikti šalčiu ir užšaldyti tos nervus. Ir tada tokia atveju, kai yra didelio laipsnio artrozė, kai žmogus jau negali jo operuoti, kai atsisako kitą kartą nuo operacijos protezavimo, tai tokia atveju yra alternatyva žmogui nugyventos likusius metus, kiek jam skirta, be didesnių skausmų. Aišku, po to tas procedūras galima kartuoti, būna taip, kad atvyksta vėl po kiek laiko, po pusės metų ar po metų, ir tas procedūras drąsiai galima kartuoti. Tai nematom tame problemų, nes skausmo gydymo dienos stacionare ne tik gydomos sanarių, reiškia, tos lygos, bet ir stuburo problemos, degeneracinės stuburo lygos. Tai atvyksta pas mus pacientai kartotinai, po 2, po 3, po 4 kartus per metus nusiskausmina ir tada gali visai kokybiškai gyventi. Pernai mes atlikom kažkur apie
bijau pameluoti, apie 120 intervencijų tokių. Tai buvo mišrios ir klubo, ir kelio, aišku, pirmauja kelio sanariai. Pirmauja kelio sanariai. Antroji vietoj klubo sanariai, trečioje vietoj peties. Kaip atgauti jėgas ir stiprinti sveikatą, gydomojo purvo procedūromis renginio dalyvių supažindino fizinės medicinos ir reabilitacijos skyriaus kineziterapeutės. Medikės pasakoja apie unikalų likėnų gydomąjį purvą, atliekamas procedūras ir jų naudą.